Na štai žiūrėkit, galima nusipirkti Šveicarijos oro uoste, tai yra Ciuricho oro uoste, jisai tokį peliuką Victorinox, matot. Tai jisai turi 16 funkcijų, vidai Explorer ir vat matot, čia parodyti pavyzdžiai kokie yra. Irgi išpakavimą darau oro uoste. Taip. Lifetime warranty, žiūrėkit, geras. Ir čia visos tos funkcijos, matot, blade, large, blade small, corkscrew, can opener, screwdriver, bottle opener, screwdriver 6 mm, wire stripper, ja, reamer, reamer punch and sewing cone, žodžiu, siūt galima. Phillips screwdriver, multi-purpose hook, magnifying glass, keyring, tweezers and toothpick. Nu, fantastika. Kainavo, aišku, nemažai, apie 55 šveicarijos frankus, man atrodo. Pabandysiu aš išpakuoti, jeigu išeis, nes dabar tai aš neturiu su kuo. Taip, su viena ranka. Šiais išplėšti, pavyzdžiui. Tuoj sekundėlę, pauzę. Taip, sorry, neparodžiau procesą. Okay. Taigi pažiūrėsim funkcijas. Čia turbūt vyną atidaryt. Taip, čia kas. Žiūrėkit, dantų krapštukas. Taip, paskui čia naiskas. Pasižiūrim. Čia šitas tweezers. Pincetas, kaip jis ten. Na, sakau. Išskrido. Taip, vieną ranką suku. Kokios dar čia funkcijos. Taip, čia man atrodo metalas kažkoks dažytas. Esu dar vaikai pradeda rėkti. Eine Sicherheitsanweisung der Polizei. Lassen Sie Ihr Gepäck unbeaufsichtigt. Taip, Bemerken Sie atsuktuoju. verdächtige Aktivitäten oder unbeaufsichtigte Gegenstände, melden Sie dies bitte umgehend dem Flughafenpersonal oder der Polizei. A security warning from the police. Never leave your baggage unattended. If you see any suspicious activities or unattended items, report them immediately to the airport staff. Mane domina padidinamas stiklas. Une consigne de sûreté de la police. Ne laissez jamais vos bagages sans surveillance. Ai, mačiau. Si vous êtes témoin d'activités suspectes ou remarquez des objets abandonnés, veuillez le signaler immédiatement au personnel de l'aéroport ou de la police. Aš galvoju, ar taip galima atsidaryti, ar čia sugadinsiu. Ne. Nesugadinau. Čia kad padidinamas stiklas. Fantastika. Sorry už pirštus. Raudoni kažkokie. Taip, dabar. Atsuktuoju.
kol išardysiu ir parodysiu. Na va, liktai visos funkcijos, žiūrėkit, peilis, paskui yra atsuktuvas ir atidarytuvas. Kas čia? Atidarytuvas ir atsuktuvas. Ir dar vienas atidarytuvas. Paskui žirklės, bet žirklės jau normaliai nagus galima kirpti. Paskui didintuvas, peliukas mažesnis, peliukas didesnis. Peliukas didesnis, sargiai. Taip pat suktuvas. Oswald Rose N. ist gebeten, das Bodenfenster zu kontaktieren. Oswald Rose N. bitte. Oswald Rose N. is requested to contact Visai neblogas. Oswald Rose N. please. Šiaip reikalingas, savo darbę prireikia. Nu, čia vyną atidaryti. Tur šitą žiūrėjom. Ai, šitą nežiūrėjom tą sekundę.